Labas visiems. Grįžom į sodybą. Nuo ledų biškiai išmirkčiai. Žodžiu, darau šitą saramą. Nežinau, nebefilmuoju dabar čia. Biškiai motivacija dinga filmuoti, nes čia labai daug visokių komentarų neigiamų susilaukiu. Visiems viskas užkliūn. Nieką gerą nieks nemato, vien tik blogą. Atrodo, lauk, kol padarysiu klaidą. Padarai klaidą į bum, bum, bum iš karto. Aišku, nereiškia, čia turi pasiduoti, bet atrodo, rodai, darai vis tiek dėl jūsų, bet atsirand visokių super duper meistrų 6000, kuriem užkliūn visokie dalykai. Atrodo, va, laps, čia bus, viskas nugrius namus. Žodžiu, esmė tame, ką, nežinau, čia filmuoti, nebe filmuoti. Tai va, dabar ruošiam armatūros karkasą. Paruošim betonavimui. Einu susilankstysiu langelius. Padariau karkasą. Sėdėjau į galą. Čia bandėjau. Iš karto beton klaikytų tą kampą. Ne.
gavas iki viršaus. Labai gerai. Labai gerai. Labai patenkinti. Ato dėsim viršui, va. Taip, opa. Čia pasireguliuosim. Dabar prisisuksiu čia. Thank you.
diena iš karto. Dėvičiu, nereik man labirinus, kad tevis pasikūrė. O, biškai. Čia nebent. Pabūdamas gali, negalim pristatyti. Važiuoti čia, pilt, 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 ten važiuosi.